Tai nieko, patys, manau, patys kalti esam, pridarėm tokių vaikiškų klaidų, kamuolių, kiek jie nusėmė po mūsų krepšių. Žinau, leidom įsimėti, tai pajuto žaidimą, o po to visi žino, kai jie pajunta, kaip sunku čia juos sustabdyti. Man kliniu pats pelnėti 10 taškų iš jūsų komandos 10, ar kliniu jau išsivadimas? Nieko, bet turėjau progą, smečiau, viskas sukrito, nežinau, po to kiti pasijungė, taip ir išė. Fantastiškai sužaidė Girdžiūnas, Kevičius, nustebino tokie pasirodymai. Ne, nu tai visi žino, kad jie gali ir moka žaisti. Tai jeigu jiem leidom žaisti, jie ir žaidė, darė tai, ką geriausiai moka. Po pirmųjų rungtynių daug buvo kalbama, kad Lietuvos rytas nustebino Neptūną įvairiom sudėties variacijom. Jautėsi, kad Neptūnas šį kartą buvo padaręs atitinkamas išvadas ir visiškai kitoks. Jo, buvo pasiruošęs šį kartą tikrai daugiau, tai nežinau, dar čia nieks neprarasta, važiuojam toliau, bandysim kažkom kitkom nustebinti dabar jos. Kad trenis per rungtynių išskyrė, ką būtina gerinti kitų rungtynių? Nieko neįskyrė, paprasčiausiai savo klaidas reikia susitvarkyti ir viskas bus gerai.